Sigitas renka. O, kirkeikai krito vienas. Aha. Sigitas renka kaštonus. Kepsim vakare. Šitas samsas, o šitie vada. Na, gerai, gerai. O, mediniai. Aha, renkam. Ir čia dar geriau, važiuoju, koksai džiūsi. Aha, koksai džiūsi. Kaštanija. Nepataikai. Kaip čia dabar taip? O. Sulaužiai savo dzibuką. Asigė. Taigi sulaužiai, ai tu girdži. Nu, matau, aš matau, bet kas iš to, man tai tavo gaila. Man kaip jisai dabar benvenido tas benvenido dėdukas tau padaręs. Ką dabar jau čia viskas jau parodyk. Sulūžo? Tas sėklas iškrito, išdžiūvusias. Oha, girdi, kaip kaštonai krenta. Rodik, iškrito jau nebe. Jo. Nebe varškės tavo instrumentukas. Taip. Gal gali dabar įkišti va tą sutaisyti tokiu būdu? Ne, jis nelūžo. Ne, nu, bet įkišk tą. Ne taip, atvirkščiai. Atvirkščiai, va taip kišk ir jis gal užsikabins. Pasunk. Ne. Ne, be šansų. Nu, ir viskas. O, viskas. Nu, man patiko lukštent kaštoną. Viskas. Einam, aš dar turiu užteks, nu nebūk grydė, nebūk gopšus, einam. Dar ir lasdą sulaužysi. Čia reiktų kažkokį pagalį pasimti. Va. Jie matai? Matau. Dure, kai velniai. Jo, ir iš jų trijų visada būna vienas didžiausias. Jo. O, kepsim šiandien.